Sveiki gyvi. Labą dieną. Kur mes važiuojam, tėti? Mes jau Daugpilyje. Pasižiūrėkit, kokia upė. Kur yra Daugpilis? Daugpilis yra Latvijoje. Taip. O ką šiandien turime svečiuose? Šiandien svečiuose turim Andrių. Labas. Sveiki. Labas, Andriu. Taip, šiandien kartu su Edmundu ir Andriumi keliaujame pasivažinėti po Latviją. Tėti, tai kur važiuojam? Važiuojame į Cietokšnį. Kas yra Cietokšnis? Ar čia lietuviškai? Čia latviškai. Mhm. Tai dabar pagalvokim, į ką panašu žodis Cietokšnis? Cietokšnis. Cietas. Cietas? Cietas. Kągi reiškia cietas? Cietas. Kietas. Kietas. Cietas, teisingai. Kietas. Teisingai, kietas. O jeigu kietas, tai kaip dar galim pasakyti lietuviškai? Kietokšnis, taip, kietokšnis. Mhm. Tai jeigu kietas, tai koks dar gali, kaip lietuviškai? Stiprus. Arba? Tvirtas. Tvirtas. Kietas, tvirtas. Tai cietokšnis kas bus? Cietokšnis, tvirtovė. Tvirtovė. Važiuojame į tvirtovę. Kaip gerai, kad galim išsiaiškinti žodžius. Reikšmę. Reikšmę. Taip, kalbininkai. Mes kalbininkai. Mes kalbininkai. Gerai, tai labai įdomu, kur tu mus nuveši. Gerai, galėsiu nufilmuoti. Gerai, susikaupk į kelią, prašau. Nu va, privažiavome prie tvirtovės. Cietokšnis. Štai matosi senos sienos iš akmenų ir senų plytų. Labai įdomu. Čia atrodo kaip fortas. Taip. Taip, tokie dideli vartai. Dideli, bet siauri. Čia įvažiavom į tarsi miestelį. Taip, čia buvo karinis miestelis. Karinis? Taip, čia visur buvo barakai. Visur šitie pastatai yra barakai. Gerai, ar barakai jie lietuviškas žodis? Kareivinės. Kareivinės. Bendrabučiai? Čia visur buvo kareivinės. Na, bendrabučiais nepasakysi, nepavadinsi. Ir mes visur esam tos tvirtovės teritorijoje. Taip. Čia visur ta tvirtovė. Visur matom kareivinės, kareivinės, kareivinės. Jis yra toks daugiakampis. Daugiakampis? Taip, šita tvirtovė daugiakampė. Ir matom visur kareivinės. Šitos atnaujintos. Ir mes esam... Visur aplinkui yra sienos. Labai įdomu. Tos tvirtovės. Kas pastatė šitas kareivinės? Kas įrengė šitą miestelį? Tai čia cariniai Rusijai. Čia buvo paskutinė tokia Europoje tvirtovė pastatyta. Aišku. Rusijos imperija. Taip, carinė. Gerai. Taip, kaip balta šiandien, kaip gražu. Į Lietuvą vėl atėjo žiema. Ir į Latviją. Į Lietuvą vėl atėjo žiema ir į Latviją. Va šitą... O, atlys. Nu va, Daugpilis yra Latgaloj. Latgala yra, jeigu šitą žemėlapiuką pritrauktum, galima pamatyti, kur yra Latgala. Pietrytinėje Latvijos dalyje. Ką matome? Matome, kaip vadinasi tėti šitas upė aplink pilį. Čia yra iškastas kanalas tiesiog aplink pilį. Tiesiog pilies kanalas, taip? Taip. Pilies kanalas. Tai yra Dauguva. Dauguva pati ilgiausia Latvijos upė. Dauguva. Thank you.
Štai cerkvė. Cerkvė. Labai graži mėlynų stogų. Ar visos cerkvės su mėlynais stogais? Nežinau. Ar visos cerkvės su mėlynais stogais? Daugiausia su mėlynais. Dar vienas klausimas. Taip. Ar Daugpilyje yra tramvajų? Taip, Daugpilyje yra 3 tramvajų linijos. O gal ir 4? Labai įdomu. Kaip ir Rygoje? O gal ir 4. Žiūrėkite, namas. Namas lietuviškai. Namas.